bėga į greitą puolimą. Kalbant apie jį žaidėjus, Rimas Kurtinaitis būtent po durų jis yra pagalbininkas, epizodinį vaidmenį galėtų atlikti, bet nėra tempiantis komandai prieki žaidėjas, taigi jo vaidmo dirbti. Kurtinaitė komandoje neturėtų būti stiprus, reikiškai tiksliai, tai 5-6. Medžianas turi vieną pražangą, Galdikas ir Pučias po 2, ir tos pražangos kerta Lietkabeliui jau antrą savaitgalį iš eilės, priekinės linijos pražangos tik tiek. Tačiau dabar Lietuvos rytas gali tikti paskutinį išpuolį ir Corey Fisherį. Štai taip, tokia kėlinio pabaigos vinys. Lapeta ir Galdikas. 3 sekundės lieka Galdikas iš toli. 3 taškai. Simas Galdikas. Panevėžys visada garsėjo, kaip toks turbūt ne pats saugiausias miestas Lietuvoje. Įdomu, kaip viskas Drew Gordonui šiandien pasibaigs. Kaip pavyks iki tolgi ir Lapinovičių Lietkabelio gretuose. Gordonas ryto gretuose taip pat turi 3 pražangas. O čia Lorenzo gero krepšinio ir netgi kovinio sporto požymų galėjo atsitikti Panevėžį. Čia Lukauskis deda iš viršaus ir Panevėžio Lietkabelis ir šitis. Leidžia sučia į ketvirtąją poziciją, dar jis jau Kominovičių žaisti ir Gordoną. Ta komanda susitinka antroji ir trečioji pozicija, kitaip negali būti, o čia Gardišas pataiko. Ir Lietkabelio gynybos nuopelnas ir Lietkabelio sėkmė šios dienos rungtynėse, tuomet taip nesiseka, kaip kuriems Lietuvoje tikrai mažai. Na, galbūt prieš gerąjį Grantą, bet Grantas atsinka plėtiškesnis, o čia gelbė amulinį žaidimą. Galdikui vėl reikės atakuoti iš toliai, nes čia atiduoti kamuolį Tarolį, Tarolis meta ir pataiko. Lietkabelio pergalė, kuri yra 18 iš šiame sezone, sprogsta Panevėžio Dzūkų arena. Sveikinimai Lietkabeliui ir štai taip džiaugiasi šiuo laimėjimu.